Tai Arnai, koks jausmas pirmą kartą tapti LKL čempionu? Nežinau, nu, aišku, tas nerealus pasakymas irgi toks nieko nenusakantis, bet, nu, sakau, kai kiek aš čia 10 plus metų LKL, tas tikslas kažkur vis laik širdy, giliai ir svajonė, kur kažkada sezoną pabaigt, finale pergalingai, jinai visą laik buvo ir kol kas būdavo visą laiką į sieną. Nu, ir toks ir jausmas, kai 10 metų apie tai svajoji ir vieną dieną ateina tavo tas atsiperka tas darbas. Kiek visko čia yra įdėta šitą trofėjų, žvelgiant į šį sezoną, prakaito, kraujo, streso? Kiek tikėjimo buvo, kad galit tapti čempionu? Nežinau, vidury sezono, tai nežinau, ar mes kas nors galvojom apie kažkokius trofėjus, norėjom tik tai gerint savo žaidimą ir buvo tas toks tikslas, sakau, psichologiškai nerealiai sunkus sezonas, kas iš šono galbūt net tiek atrodo, kai mes LKL, ten sakykime, buvo ir tų 14 pergalių, reguliarių sezonas ganėtinai geras tik su 4 pralaimėjimais. Bet visą laiką komandoje turėjom tų tokių pykčių, nesutarimų, kažkokių nepasitenkinimų, frustracijų, kad ir laimim rungtynės, kažkas nepatenkintas, sakau, ir ilgai su tom kovojam, bet sakau, vis taip atrodo ir ieškai, kodėl, bet aš manau, mes čia buvom šaika, kurie 12 žmonių norėjo būti lyderiais ir kol mes išsigryninom visas savo tas, kaip sakyt, rolės komandai, ir labai ilgai tas užtruko, kažkas turėjo nuleisti ambicijas į šoną, kažkas turėjo susitaikyti su savo kitokiu darbu, nei prieš tai komandoje darė, kažkas turėjo valdyti komandą, kažkas turėjo mažiau pelnyti taškų ir daugiau skirsti perdavimus. Sakau, visiems labai, labai ambicingi vyrukai, bet labai, sakau, ir dėl to labai, nu, kaip sakyti, nervindamas rūbiniai, bet turbūt iš to sugebėjom viską nukreipti į vieną bendrą tikslą ir turim rezultatą. Prieš seriją favoritais buvo matomas Lietkabelis, kiek tai jūs motyvavo ir šiaip kokie buvo pagrindiniai serijos pergalės akcentai, nes laimėjot 4-1, saliginai lengvai, galim sakyti. Nu, ja, nepasakyčiau dabar, kad lengvai, bet serijos rezultatas 4-1, taip prieš seriją, nu, tie mūsų nurašymai, kaip sakyti, ir statymai į tą poziciją, kad nesam favoritai, nežinau, nu, ambicijas, užgauna ambicijas ir atrodo visą laiką esam nurašami, visą laiką kažkur neįvertinami, bet tokioj pozicijoj, jeigu esi sportininkas ir turi sportinę pykčią, aš manau visą laiką yra būti geriau negu būti padebėsiais kažkur skrajoti ir tas neleidžia užmigti, tas veža, tas stumia į priekį, stumia tobulėti, stumia įrodyti, kad esi stipresnis. Tapa jau laisvojo agentų, kokios yra mintis dėl kitos karjeros statelės, ar tavėm pamatysime Vilniaus komandą ir kitą sezoną? Dabar jokių minčių. Sakau, po rungtynių net neturėjau jėgų net švesti, nes labai labai sudėtingos rungtynės mūsų šiandien. Jokių minčių, tik tai noras gerai atšvesti su komanda, su fanais ir prisiminti šitą pergalę kuo ilgiau. Koks šventimo planas? Irgi neturim plano, nes negalvojom, stengiamės vytas minti šalin, ekspromptų viskas, turbūt ekspromptų gaunas geriausiai. Arnai, dar apie Giedrių Žibėną, su jo pusantrų metų taip grubiai dirbat. Kaip jisai kilo kaip treneris per šitą laiką, kaip su juo sekėsi dirbti ir šiek tiek apie trenerį? Jo, aš nežinau, ar aš galiu kaip sakyti, išskirti trenerių štabą, nes trenerių štabas pas mus yra vienas, tiek Giedrius Žibėnas, Dedas, Gustas. Jie kartu daro visą darbą, jie puikiai dalinasi savo užduotim ir vienas kitą labai puikiai papildo. Tai, sakau, treneris turinti savo filosofiją, jisai atkreipia dėmesį ir į žaidėjų nuomonę, gali rasti bendrą kalbą, jisai, kaip sakyti, žmogiškosios savybės labai puikios, kas atmosferą daro komandai dar geresnė. Ir jisai, ta prasme, nu, labai lankstus treneris. Kartais, sakau, net atrodydavo, kad per daug, bet nu, kai tampi čempionais, nieko negali, kaip sakyti, pasakyti. Tai reiškia, tai veikia.
Ir sakau, Giedrius dar augantis treneris, bet jau pasiekimą tokį įspūdingą turi savo CV. Ir tik tobulėti ir kaip sakyt, neužmygti ant laurų ir tikrai gali daug pasiekti. Ar ne kas komandai daugiausiai turėjo tų ambicijų atsisakyti, kurias minėjai, kad pasiektų bendrą tikslą visą komandą? Absoliučiai visi. Nesakau, atėjo žaidėjai, kas atėjo, kas liko na pernai metų, tie daugmaž jau žinojom sistemas, daugmaž žinojom savo tas, ko laukti, bet ateina nauji žaidėjai ir ateina iš komandų, galbūt žemesnio lygio, bet su tom pačiom ambicijom, kokie jie buvo praeitose komandose ir visi nori tapti, sakau, lyderiais, visi nori nešti tą didžiulę naštą kartais per didelę ant savo pečių. Ir iš to gaunasi tokių, sakau, daug kas kyla pykčių ir atrodo, nes dingsta tas komandinis žaidimas, dingsta kažkoks savitarpio ryšys, bet čia mes visi turėjom padėti tas ambicijas į šalį ir mums tai tikrai pavyko. Ir dar klausimas, Arnai, ką pasakytumėt tiem, kurie sako, čia yra Žalgirio pirmiausia pralaimėjimas, o ne Ryto čempionų titulas? Aš manau, kad serijos įrodo komandų pajėgumas, tai kas laimi seriją, tai šitos serijos visos buvo ilgos, iki 3 pergalių, 4 pergalių, ta prasme, ir čia jau nelieka vietos kažkokiem netikėtumam, tai stipriausia komanda laimi. Na ir surinkti nelaukia karštą vasarą, na, turbūt turėtum atsidurti bent tarp kandidatų. Ką galvoji apie šią vasarą, apie langus pasaulio čempionato ir Eurobasketą? Nu, aš iš tikrųjų negalvojau dar, aš neturiu minčių ir nenorėčiau lysti vasaras kažkokius planus, sakau, aš tik noriu dabar gyventi šią dieną, šią naktim ir išgyventi visas emocijas, va, su šito daiktu pasidžiaugti ir su Hebra pabūti, sakau, su fanais, viskas, mano mintis čia daugiau, aš apie nieką nekalvoju. Tai kapitonas stato Rytą, ar kaip ten prieš 12 metų buvo? Kaip sakot? Kapitonas stato dabar? Nežinau, kas stato. Matysim, kas čia statys, aš neturiu atsakymą šitą. Treneri, tai aišku, sveikinimai dar kartą. Ir kas ten pas jūs rūbinėje dėjosi, gal nupasakosi trumpai, ir gal su Gudeliu spėjot aptarti naujos sutarties pasirašymą? Nepradėkim nuo trenerių, pradėkim nuo komandos. Ilgai to laukiam, tikrai nusipelnėm. Mus daug kas nurašė. Mes momentais gal buvom ir tokia nekenčiamiausia komanda, bet mus tai motivavo ir šventėm pergalę. Skaičiai nemeluoja, mes buvom geriausia komanda visą sezoną tiek pagal pergalių ir pralaimėjimų balansą iš visų komandų. Tiek ir pagal polimo skaičius, tiek ir pagal gynybos skaičius, tai tikrai to esam nusipelnę. Labai džiaugiuosi už kiekvieną žaidėją, turiu privalau išskirti Arną Butkevičių ir Mindaugą Girdžiūną, kurie čia jau yra ilgai, jie to ilgai laukia ir jie tą padarė. Jų vardai ir pavardės dabar bus auksiniam raidėm istorijai įrašytos. Taip pat žiauriai smagu už Margo, už Garadzevičių ir už Domavičių, dėl to, kad tai yra vilniečiai. Ir jie laimėjo su savo komanda, savo mieste ir dabar vyks švęst su savo draugais, su savo šeima, su savo artimaisiais. Taip pat visiems likusiems žaidėjams, kurie čia buvo ir pirmą, ir antrą sezoną, ir legionieriams, tikrai tai atsilieps jų karjerai, nes dabar jau jie tą turi auksinį įrašą ir tas auksinis įrašas... Jepa! Ir visi kartu! Na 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 na. Jo, ir matėt, čia yra mūsų trenerių štabas. Mūsų trenerių štabo mėgstamiausia ir aišku, lenkiuosi prieš visą trenerių štabą, be jų mes čia tikrai nieko nebūtume nuveikę, nes jie dirbo 24 valandas 24-7 ir jie padarė džiulį indėlį, aišku, tas veidas vis laik būna gal mano visur, bet visur šalia manęs jie turėtų būti, ir nes jie padarė didžiulį darbą ir jie atvedė irgi komandą čia, kur jinai dabar ir yra verta būti.
trenerį kalbat apie kitus, bet svarbiausias turbūt treneris, koks jo indėlis šioj pergalėj? Kai kalbam apie trenerį, tai pas mus yra 4 treneriai. Pas mus vieneto nėra, mes visi dirbom sąžiningai kartu ir tai yra mūsų tas kartu sudėtas darbas kiekvieną dieną, kiekvieną rytą, kiekvieną vakarą ir tikrai neišskirsiu savęs, tikrai neišskirsiu Džordžo, neišskirsiu Gusto, neišskirsiu Tado. Tadas padarė puikų darbą, nes mes finalus vėl antrus metus iš eilės pasitinkam visi sveiki, tik šiandien neaišku, kaip čia baigėsi Taneriui su Evaldu. Džordžas yra Eurolygos teisėjas, Eurolygos treneris ir jo patirtis mums davė begalę daug. Aš tikrai galiu drąsiai sakyti, su Gustu Maskoliūnu prieš akį, tai buvo geriausias štabas visam LKL ir jie nusipelnė to įrašo auksinio taip pat į Vilniaus ryto istoriją. Paminėjo trenerį nuostolius šiandien, Evaldą ir Tanerį. Ar tai privedė išleisti Ivaną Buvą, ar buvot numatęs jam žaidimo laiko ir taip? Nebuvom numatę Ivanui žaidimo laiko ir taip. Jisai ruošėsi su mumis sportavom, nenorėjom to momento keist, kur mes dabar laiminėjom 3 rungtynės iš eilės, nenorėjom kišti į tą sukurį. Bet šiandien Ivanas įrodė, kad yra lygos MVP. Ir 4 kėlinis, jis mus tikrai buvo X faktorius. Kas nutiko Evaldui, kas nutiko Taneriui? Suvaikščiojo koja ir bijau, kad gali būti ne kažkas. Tai lauksim tyrimo ir žiūrėsim, kaip ten baigsis viskas. Nenorit kalbėti apie save, bet jūs ateitis ryte, jūs kitą sezoną būsite komandoje? Ne man spręst ir tikrai ne šiandien čia turbūt spręst. Bet jūs turite pliusą kontraktą, berods? Komanda turi pliusą. Ir čia labai daug priklausys, aišku, nuo komandos pačios ir nuo mano asistentų. Nes be jų tai būtų visai skirtingas sezonas. Kalbant apie komandos, tą visą vaizdą, dėlionę, ar stipriai gali rytas keistis šią vasarą? Visą laiką norisi testinumo. Visą laiką norisi tęsti tuos pradėtus darbus, bet, žinot, čia pradžiai reikia žiūrėti. Žinokit, per daug šiuo metu emocijų yra, kad tokius klausimus norisi dabar susitelkti tą šventimą, nes norėjom būti kuklus visą sezoną, norėjom daug nešnekėti, norėjom būti alkani. Dabar negalim būti alkani, turim būti ištroškę kai kurių gėrimų. Ir nekuklus, nes mes jau esam čempionai. Tai tas statusas bent jau trumpam pasikeičia ir noriu didžiulį ačiū tom auksiniam didžiosiam raidėm pasakyti mūsų fanams, ką jie šiandien padarė lemiamų momentų, kaip jie mus nunešė link taurės. Tai žinot, jie skandavo visą sezoną geresnio klubo už Vilniaus rytą, aš nemačiau. Tai dabar jie šitą galės skanduoti dar ilgiau. Bent jau metus drąsiai ir iš didžiai. Nepasitikėsit Giedriu, bet ir man jie įvarė šitą dainą labai stipriai galvą. Aš neniuoju darbe, neniuoju namuose. Tai... Ne, aš pasikartosiu pernai, nors mes ir pralaimėjom finalą, aš tikrai išskyriau, kad tai yra geriausiai organizuota fanų grupė Lietuvoje ir aš tą kartoju. Aišku, žinau, kad begalė žmonių ginčysis, bet žinot... Apie rytą sakyti blogus dalykus yra populiaru ir aš čia nesiplėsiu ir tai yra normalu. Mums tai buvo motivacija ir žaidėjai to susitvarkė puikiai. Mums tai buvo stumimas į nugarą viso sezono metu. Mes išlikom sveiki pastovus ir visą sezoną buvom alkani. Daug kas prognozavo Lietkabelį kaip favoritą, bet kai žaidė finale, ar dar reikia papildomas motivacijos kovojant dėl titulo? Aš sakyčiau... Mes buvom labiau užsigrūdinę šį sezoną kovose, nes čempionų lygoje žaisti, taip, mes žaidėm galbūt mažiau rungtynių negu Lietkabelis Eurocup'e, bet tos rungtynės turėjo žymiai didesnę svarbą. Kiekvienos rungtynės buvo gyvenk arba mirk, išskyrus paskutinės išvykoj su Falko, kurios jau nieko nelėmė. Tuo tarpu pas varžovus buvo 9 komandos ir 8 komandos eina į sekantį etapą, tai kiek žinau, ten jų tikslai nebuvo kažkokie labai dideli. Aišku, paskui jau atėjo jiems metas, kai jie galėjo užtikrinti ir namų aikštelės pranašumą, bet kai tas momentas atėjo, jiems buvo sunkiau.
Ir finale gal mums buvo lengviau, nes tų finalų mes biški daugiau matė, žaidėjai daugiau matė ir galbūt tas padėjo jiems švęsti pergalę. Mes šventėm pergalę pernai prieš jos pusfinaliai. Irgi buvom užsigrūdinę ir užmotivuoti, nes mes buvom nurašyti prieš tą pusfinalį. Ir šiemet lygiai tas pats atsitiko ir truputį keista, kodėl tai vyksta, nes pagal skaičius tiek puolimo, tiek gynybos tikrai mes kontroliavom visą sezoną. Ir dar kartą pasikartosiu, tai yra pelnyta ir labai garbinga pergalė, nes tas tai buvo pasiekta garbingu stiliumi. Galbūt tai susiję su to, kad Lietkabelis pusfinalyje užtikrinti įvykę Kauno Žalgirį ir natūraliai užkėlė visų lūkesčius, kad jie gali veikti rytą. Čia jau nežinau, kaip būtų buvę kitu atveju. Įveikti, iškovoti titulą neįveikus Žalgirio, ar tas kažkiek atima saldumą? Jeigu suprantat, ką turi omeny. Aš suprantu, ką turi omeny, bet Žalgirį mes įveikėm. 2-1. Tą mes įrodėm ir mes vienintelį kartą pralaimėjom su paskutiniu metimu. Tai nieks nežino, aš nesakau, kaip būtų ar sunkiau, ar lengviau finale. Bet Lietkabelis pilnai nusipelnė, jie buvo tikrai geresni pusfinalėje. Ta Lietuva matė ir tuo momentu jie buvo geresnė komanda. Ir jie to nusipelnė, irgi pastovumą turėjo, gerai buvo treniruota komanda, su aiškia vizija, su aiškia sistema ir pastovumu buvo sveiki tuo metu. Ir dėl to, aišku, jie išnaudojo daug tos energijos ir ypač emocinių jėgų, gal jų pritrūko, bet čia jau mes, žinot, mes ir dėl to kovojom, dėl to reguliariaus sezono nugalėtojo titulo, kad finale mes būtume šviežesni. Tai kokia šventė laukia geresnio klubo? Prie Balto tilto kviečiame, nežinau, ar spės kažkokie vilniečiai dar pasiklausyti šitą interviu konferenciją, tai kviečiam jungtis, prisidėti, tai nevyksta pas mus kasdien ir žinom, kad neturime šią milijono tų fanų, bet švesim su tais, kurie yra tikri mūsų fanai, kurie mus palaikė ir kai mes laimėjom, ir kai pralaimėjom. Manau, kad šiandien Džip Arenoj susirinko būtent šitie fanai, kurie visą sezoną buvo su mumis, o nežinau, kiti gal Mėneskin koncerte dabar. Ar nebūtų, Giedriu, buvo maloniau laimėti tą titulą prie 10 000? Mums labai malonu, ką padarėm, tai buvo... Tas klausimas gal nusibodęs, bet jo, vis dėlto... Aš suprantu, jūs ir mes bandėm pirmose rungtynėse tą padaryti, pustuštė areną, 6 000, tai yra vienas jausmas, čia mes žaidžiam kaip namuose, tai yra kitas jausmas ir nieks negali garantuoti, kad būtų susirinkę daugiau negu 6 000 ir... Ir žinot, mes norėjom švęsti su tikraisiais fanais, žinau, kad jų ir liko ir už durų, nepykit, bet ir kitą sezoną, kiek žinau, Rytas žais visas rungtynės čia. Visas rungtynės čia? Taip. Tai greičiausiai dėl naujo klubo Vilniaus? SG Arena bus remontuojama visą sezoną. Trenerė Arnas prieš tai čia sėdės šitoj kėdėj, išsamiai papasakojo gan atvirai, kaip ką teko pereičiam sezone, ambicijas užgesinti, sukliuoti žaidėjus į komandą, į 12-uką. Ir jūs esat sezono metu sakęs, kad na, reikės pasitarimų, reikės pasikalbėti. Tai galit taip retrospektyviai papasakoti, kada ir kurie tie lūžiai buvo, kai na, pavyko nulaužti nereikalingus ragus ir viską pakreipti tinkamą linkmę. Ant emocijų klausat, aš gal biški dabar net emocingesnis negu Arnas. Arnas gal atsiminė visą sezoną, dabar atrodo, kad tas sezonas taip greit perbėgo ir atsiminti kiekvieną pokalbį yra labai sunku, bet aišku, buvo tų pokalbių, kaip ir kiekvienoj komandoj nėra namų be dūmų. Bet mes tą išsisprendėm kartu su kapitonu, su labiau patyrusiu žaidėjais, taip pat ir kas man labai džiugu ir su legionieriais, kurie čia nebuvo nušalyje, jie aukojusi dėl komandos, jie darė komandą komandiškesnę, o rūbiniai, tai aš visą sezoną sakiau, kad treneris į rūbinę nesikišo ir ką ten žaidėjai kažkokius susitarimus, kažkokias išeitį suranda, ten jau yra... Paliekam jų teismui. Treneri, daug krepšininkų ir ekspertų kalba, kad du Vilniaus klubai tai gerai LKL-ui. Jūs Vilniaus klubo vedlys,
čempionas, kaip galvojat, ar geriau, kad du klubai bus Vilniuje ir ar tai nepamaišys rytui konkuruoti dėl geriausių rezultatų? Irgi, nežinau, čia ar man klausimas, nežinom, kokia ta komanda bus, ar jinai, taip jinai bus, bet kiekviena konkurencija yra gera konkurencija, iš tų konkurencijų mes stiprėjom, treneriai stiprėjo, žaidėjai stiprėjo, LKL stiprėjo, tai kodėlgi ne. Čia galbūt išsirinkti mylimiausi iš visų sunų, bet kas iš ryto nusipelnė MVP finalo titulų? Gal L kapitano? Mūsų žvaigždė yra komanda. Aš manau, tą įrodėm šiandien lemiamos akimirkomis, nes mes turbūt, aišku, čia galima vieną išskirti kitą žmogų ir jūs esate teisus, kur ir sekat ir tas statistikas ir visur, bet nu, šiandien mes norėtume tą MVP titulą tikrai, mūsų žvaigždė šiandien buvo komanda, nes lemiamų momentų mes pasidarėm tos topus, apsigynėm kartu, su pagalbom vienas kitam, viens už kitą pastovėjom, o polime mes visą sezoną buvom tokie, vienas patrauks vienas rungtynės, kitas patrauks kitas rungtynės, aišku, kapitonas Arnas, jisai vedė mus visose rungtynėse į priekį, gal tik pirmose, nes išsibaudavo ir mums tas labai atsirūgo, bet šiaip nenoriu, kaip treneris aš nenoriu vertinčiau, turbūt ne treneriai turėtų vertinti. Man komanda šiandien labiausiai, kaip pasakyti, siminė ir tas ketvirtas kelnys, ką jie padarė gynyboje ir ta jų širdis, čempioniškas charakteris, tą norėtųsi išskirti. Aš dar vis tiek trenerį jūsų atmintį pakankinsiu, nepykit, 12 metų laukia Vilnius šito titulo, ar pamenat jūs, kur pats buvote prieš 12 metų, ar matėt pasinės rungtynės finalą, tada turbūt labai nesidžiaugėt baigtimį, bet ką pamenat? Aš žinau, kur jūs linkstat, taip aš gyvenau dar tuo metu Kaune. Tom turbūt viskas yra atsakyta, bet gyvenimas keičiasi, čia yra darbas, kur tu bedirbtum, tu dirbi už savo klubą ir tu atiduosi visą sveikatą ir visą ir visus tos žilus plaukus kaupsi. Na, treneri, vienas kelias baigėsi, ateina kitas su rinktine. Kiek laiko turėsit, na, nežinau, palsėti, ar spėsit, ar sodė, ar išvyksit kur nors, ir kada jau prasideda jūsų kitas kelias? Birželio 16 su rinktine renkamės jau Kaune ir pradėsim, tai bus čia kokia savaitė gera. Polsiui, pašventimui, gal kažkiek pavyks biškino krepšinio, nors nemanau, bet stengsimės, aišku, nes galva tikrai ištinus ir tų problemų buvo daug, bet jas išsprendėme kaip komanda. Visi kartu, tikrai ne vienas treneris, ne trenerių štabas, o visa komanda, organizacija, kaip kada svarų žodį tardavo ir fanai. Taip. Gedriu, patasykit mane, jeigu klystu, bet tai yra antrasis jūsų karjerų titulas, tiesa? Indonezijos čempionas ir dabar Lietuvos čempionas. Estijos, kaip asistentas, aš turėjau menį, kaip taip, geriausias treneris. Kaip vyr treneris, taip, antras. Ir galbūt kažkokių yra indonezietiškų šventimo tradicijų, kurias bandysit įskėpti. Atsimenu, Gatoreidų aplaistę su ledukais žaidėjai, tai ne, nieko nėra tokia tenai, kaip pasakyti, necivilizuota šalis, ten šventimas buvo irgi naktiniam klube ir daugiau detalių nenoriu atskleisti, tai tikrai nebuvo kažkas iš fantastikos srities, bet pažymėta buvo gerai ir teisingai ir su fanais. Tikėkime, kad fanai prie Baltojo tilto irgi susirinks šiandien. Tai Gabrieliau, sudėtingas rungtynės galų gale pralaimėjot, kokios jūsų mintys po jų? Nieko, labai gaila, kad pralaimėjom, bet parodėm, kad esam lygi komanda su Rytu ir kad galėjom kovoti dėl titulo, jeigu ne tos dvi rungtynės, kurios išėjo iš konteksto šiek tiek. Ir labai gaila, kad Rytas parodė charakterį abiejo ir ketvirtos ir penktos rungtynėse, ketvirtam kelny, tai jie nusipelnė pergalės ir tiek. Atrodo šiandien rungtynės, kur kas pradėjote energingiau, po tos duobelės pirmam kelny, paskui surinkti ir 10-0 spurtą, bet na, paskui rungtynių pabaigoje ar energijos pritrūko, ar to galų galia susikaupimo, kai atliko tas dvi svarbias klaidas?
Tai aišku, tos energijos su kiekvienom rungtynėm sezone vis mažiau ir mažiau. Sezonas ilgas pradėjome, kada rugpjūčio, nežinau, va, trečią, ketvirtą, penktą, nu, žodžiu, 10 mėnesių atžaidėm. Ir komandai tikrai nemažai tų mikrotraumų, nežinau, rungtynės šiandien, na, realiai 8 žaidėjų rotacija buvo. Tai ir visa serija Beržinė labai trūko, kuris sustraumavo prie Žalgirį. Tai aišku, tas nuovargis jaučiasi ir tas atsiliepė ketvirtam kelnį. Tai, kadais ir tiesiog ta ir kelis kamuolius pradom, kur tiesiog kamuolys išslydo iš rankų, kas yra tokios salės, nepritaikymas žaisti tokių rungtynių, tai ką darysiu. Kalbant dar truputį apie bendrą finalą, pats esat panevėžietis, na vis tiek antroji vieta objektyviai, na vis tiek, na yra nemenkas pasiekimas jum, ar ne? Faktas, jeigu kas nors prieš sezoną būtų pasakęs, kad mes žaisime 2 finaluose ir Europai pralaimėsim prieš būsimus čempionus atkrintamosiose, tai tikrai visi būtume pasirašę tokiam scenarijui ir viskas būtų gerai. Aišku, dabar labai liūdna, bet bendram kontekste, kaip tokiam klubui, kai mūsų, kai biudžetas yra gal apie vidurį LKL algų kalbant, tai yra labai, labai puikus pasiekimas. Gabrieliau, Ivanas buvo pelnę tokius beveik lemiamus taškus baudų metimais, ar dar tikėjotės pamatyti į aikštėjį šitoj serijai? Nesitikėjom gal tiesą pasakius, bet išėjo ten tie baudų metimai irgi labai kontroversiški buvo, ten teisėjai turėtų peržiūrėti tą episodą, nes jeigu toks garbingiausias LKL žaidėjas Dovydas Giedraitis pats pasisakė, kad tikrai per kamuolį davė, tai labai keista, kad davė jam tos baudų metimus, bet ką darysim. Kas buvo lemiama šioje serijoje, kaip atrodo, minėjo rotacija, ar jėgų pritrūko pabaigose rungtynių? Tai aišku, rotacija, tikrai tos, sakau, nemažai mikrotraumų komandai, Lipkevičius buvo išsisukęs pirštą, pėdos prieš Žalgirį ir Dovydas Giedraitis nuskausminamai žaidžia vos ne kiekvienas rungtynės, Orelik irgi, tai turbūt tas jėgų gal trūkumas, nežinau, energijos, bet treniruočių planas tikrai mūsų buvo tobulas, tikrai reikia kepurę nulenkt mūsų fizinio paruošimo treneriui Dariui Učinai, kuris viską puikiai sudėliojo ir be jo tikrai nebūtume Žalgirio nuėmė ir nebūtume žaidę tam finale, tai vis tiek šioks toks pasiekimas. Nežinau, Gabai, gal dar kolegos turės klausimą apie krepšinį, bet sezonas jau baigės, tai galima ir ne apie krepšinį. Visa finalo serija tave visur ir Cido arenoje, ir čia Džipė lydėjo tavo šeima, mama, tėtis, žmona. Kiek jie buvo aktyvūs tavo fanai, kiek jie tau daug reiškė šitoje kelionėje, šitam fantastiškam sezone? Nu, jeigu jau pats pastebi, tai tikrai jie yra aktyvūs ir rodo, kad jie ir mane myli, ir aš juos myliu, ir tai man tikrai labai daug reiškia tai. Esu labai jiems dėkingas ir esu dėkingas Panevėžio klubui, kurie manim patikėjo, kurie sutikė man šansą žaisti čia ir rodyti rezultatus, kuriuos rodome. Ir per 3 metus dabar Lietkabelyje 6 medaliai, tai tikrai įspūdingas pasiekimas ir tikiuosi jų bus daugiau. O šiaip savo gyvenime esi sudalyvavęs tokiam karštį, koks buvo šitas finalas, turiu menį su visais prieskoniais, kokie tik įmanomi, pradedant krepšiniu, baigiant tėvo gynybą tribūnose. Na tikrai pirmas kartas tokios atmosferos, tokio visko, tai aišku, tai nėra gal kiek gražu, gal neetiška, ir iš mano pusės buvo keletą epizodų, bet tai matau, kad ir galimus patinka, kai kuriem patinka, kuriem nepatinka, bet manau, tai padaro krepšinį saldesnį ir visiems nuo to tik lygai, manau, nuo to tik geriau, nors ir kartais mes pasigailim, ką padarom, bet visiems smagu, manau. Kaip manai, Gabrieliau, po tokio sidabrinio sezono, kaip gali keistis komanda? Na, manau, kitas sezonas bus labai įdomus, laukėdami vasarą, nes matom ir Žemelio klubas jau pralaužė ledus, ir kitos komandos, manau, atsigaus, Šiauliai, Neptūnas, kiek girdėjau, didina biudžetus, tai čia labai, labai daug kas gali keistis, bet tikiuosi Panevėžys ir toliau išliks tokiam lygiai ir galės pasiūlyti gerą kovą toliau. Gabrieliau, o tavo norai kokie būtų šią vasarą? Mano pagrindinis noras, aišku, yra likti ten, kur esu, bet čia viskas priklausys nuo aplinkinių dėsnių. Tai aš
Aš esu grina kraujas panevėžėtis, noriu toliau garsinti miesto vardą ir tikiuosi tai bus, bet sakau, ne viskas ir nuo manęs priklauso, bet tikiuosi viskas bus gerai. Tu pas Lietkabelio komandoje ne pirmie metai, Nenadas Šanakas, irgi tu stebėjai jo visą tą progresą ir audimą, jo etape panevėžį, kaip tai apibūdintum ir kaip gal šito trenerio ateitį pasimotai? Tai tikrai nuostabus treneris, juo vien tik geriausi komentarai apie jį. Ir kaip matomės, kiekvienais metais treneris tobulėja. Jo pirmi metai Lietkabelį buvo, kiek pamenu, trečia vieta KMT, ketvirta LKL, paskui buvo trečia, tada antra, dabar antra. Tai jeigu dar treneris metam liks, manau, matom tendenciją, kas kitais metais laukia. Gabrieliau, iš tavo akių ir lūpų šypsena nedengsta, neatrodo, kad būtų pernelyg skaudu dėl to pralaimėto finalo, ir aš čia klysiu. Tai nemanai, kad išvaistyta yra gyvenimo proga Panevėžį pasiekti auksą, nes tada dar galite pasitaikyti? Žinai, jeigu čia verktume, lydėtume po kiekvieno pralaimėjimo, tai būtų, ką darysi, bet... Žinai, gyvenimas tęsiasi, vis tiek, visi prekybcentriai rytoj dirbs, viskas bus atidaryta, niekas čia galvų nenuraus, tai aišku, labai liūdna, čia ta šypsena tiesiog, kad kažką pozityvaus išvelti, aišku, laimėti yra daug geriau, galbūt net gyvenimo proga buvo, aš pats jo katitulo gyvenime nelaimėjęs, bet toks gyvenimas, jeigu nukabinės nuose vaikščiasi visada, tai kam tada žaisti tą krepšinį, tai reikia mėgautis kiekvieną akimirką ir... Ir aišku, dabar gal šiek tiek liūdna, bet po savaitės, po mėnesio, po dviejų, kai suprasime, ką mes padarėm, kad, kaip sakau, pasiekėm du finalus, Eurocup'e tikrai puikus žygis, kai vasarą mes skaitėm tuos visus straipsnius jūsų visų ekspertų, kad Lietkabelis čia nurašytas, bus blogai, ar aš visi ketvirtų kalkelo pateks, tai labai smagu tuos visus ekspertus nuliūdinti ir paneigti tas prognozes, tai... Iš ankstinės prognozės paneigti pavyko, bet pažvelgus į šitą kambarį tik vienas žmogus sėdi, kuris tikėjo ryto pergalį. Ar tos kalbos, kad Lietkabelis yra favoritas, neužliliavo jūs, nepakišo kojas? Gal net kiek mūsų užliliavo, bet kiek ryto, gal jiems įkvėpė tokio norą. Tai čia tikrai mums tie žurnalistai nepadėjo su savo užliliavimais. Aš nežinau, kodėl visi mūsų pasirinko kaip favoritus, ne visi, bet... Dauguma, nes tikrai ir pažiūrinti komandų biudžetus ir rytas vis tiek pirmi buvo LKL'yje šitoj arenoj vieną kartą tik pralaimėjo. Tai tikrai mes patys jautėm, kad jie yra favoritai, vis tiek jie yra, nežinau, kiek 2, 3, 4 gal kartus didesnis biudžetas, tai vien tik iš to galima spręsti. Ir jų kelias į finalą buvo, sakyčiau, lengvesnis, nes mes... Ir turėjom Juventusą, su kuriuo tikrai reikėjo kapotis ir ten pirmas rungtynės vos nepralaimėjom, jeigu šaukštis būtų metęs, tai tritaškį galėtų, tai galėjo čia dar visai kitaip sezonas pasibaigti. Ir su Žalgiriu, kas dėko, nors ir rytas irgi 3-1 laimėjo prieš Šiaulius, mes prie Žalgirį 3-1, bet tikrai prie Žalgirį buvo ką veikti ir tai atsispindėjo rezultate šį kartą. Ir ryto biudžetas 3 kartus didesnis už jūsų, bet Žalgirio gal kiek 8, gal 10 kartų didesnis. Ar įveikus Žalgirį nėra taip, kad psichologiškai, fiziškai išsekote ir nei jėgų, nei psichologinių, nei fizinių neliko finalo serijai? Psichologiškai tikrai neišsekom, nes mes tikrai žinojom, kur einam į finalą ir viskas buvo gerai. Tiesiog gal labiau fiziškai išsekom, nes, kaip sakau, prie Žalgirį tikrai buvo labai, labai sunki serija ir ten reikėjo su jais kovoti, bet... Tiesiog tas nuovargis vis tiek pasirodė sezono galiai, rytas gal šiaurėsni tiesiog buvo, tai jiems labai padėjo. First of all, congratulations to rytas for the title, they deserve it. They finish regular season as a first place team. They beat us 4 times in a row in the final, so absolutely deserve that title. Talking a little bit about the game, during the start of the game you fell into a little bit of a hole, like 2-9. Then you did like a run yourself 10-0, and after that you made a spurt, like, and you were already up like by 10-12 points. How did your players did not lose confidence during like this series and during the whole season?
It's very tough now to analyze. The season is over. To talk just about now one game is all season for us. I think that was a good season for us. Of course, we feel sorry at the moment that because we didn't reach that highest goal. But now it's very tough to talk just about that game tonight. I'm proud because we didn't give up. We fight. All 40 minutes we fight. It's not easy after 1-3 and play here in that end gym. But at least we fight for sure. We could do much more smarter, better decision. All of us with me on the front. But that's it. Season is finished. Ritas is champions. That's it. And a little bit more about the game. Last 2 minutes, as you said about the mistakes, you made two crucial mistakes, and like what was going on in that team was like panic or something else? We made mistake. How what like we don't know what kind of mistake if you pass the ball and slip ball from the hand. So I don't have explanation for that. That's it's happening and that's it. So, coach, is there things you regret after the series? You mentioned that you could have played smarter. So, is there something? Oh, you always can play smarter. Mm-hmm. I mean, that for sure in Panevėžys in that game four, we should play smarter. We should use that they were in bonus. We should take some shot. Here also, we didn't use our bonus foul, we didn't box out, so we always can play smarter. So, but now we paid very, very big price. We didn't win championship. Mm-hmm. Coach, how would you rate the possibility that this was your last game in Lietkabelis? Is it the right moment to move forward for you? It's not right moment to talk about that. We just finished, you know, I'm under emotion, you know, it's not. First of all, I must sit with the people from the club to see, you know, we had agreement to not talk during the season. We will talk now. So, how can you describe all season journey? Like I said, now it's very tough. Now it's very tough under that last impression we lost. We all thinking that we could win championship, but we didn't. So now it's tough, but when emotion go down and we start thinking more rationally, I think that season was good. We played two finals. We had 9 wins in Euro Cup in top 16. We play against future champions. So I think season was good. Also, you had a lot of warriors in your team, a lot of players playing through injuries. What does this say to you about Lietkabelis as a group of players? Yes, I don't want to make some excuses. All team has problem, but last 2-3 months we didn't practice at all. Too many players with injuries. We just try to survive from game to game. For sure, in one moment we lost. We lost sharpness, intensity during the game because of we missing practices. But those players are, like you said, real warriors, and they gave everything for the team. And I'm very proud of them. And I'm very happy because I was coaching them. And this season is something the best what happened in my player career. I played 20 years on very high level, and in that short coaching career, this season is the best season in my life. I talk not about results. I won trophy with Partizan, I won trophy with Alba, but with work with that kind of group of people is something amazing, and because of that, this is my best season in life. So how can Lietkabelis be ready to be the same for the next season? What should be the things to do? Please, we just finished the game. I cannot, it's not, I mean, understand me, I cannot talk now about that. I'm very now, I mean, I'm just coach, so this is not a fair question for me.
but it's very tough to talk about that now. And lastly, coach, about defense. You and your team brought defense back to the arena. What's like, how are you appreciating your time in the Sido Arena with the fans and with the team in general? Yeah. I'm also, when I came in Panevėžys, it was, how to say, I couldn't imagine that arena will be full one day, and we reached that. And this is also a reason because I feel proud, and I'm happy because of that.